Baimė yra tikra arba suvokiama pavojaus emocija. Ir dėl ko mes galime bijoti pokyčių? Dėl to, kad pokyčiai dažniausiai siejasi su nežinomybė. Dar pokyčiai siejasi su išėjimu iš komforto zonos. Šitoje vietoje norisi padrasinti. Mokymasis vyksta tik tai išėjus iš komforto zonos. Komforto zonoje mes nesimokome. Todėl jeigu turime tikslą kažką keisti gyvenime, turime pereiti per tą sudėtingesnį laiptelį. O dėl ko mes bijome pokyčių? Tai gali būti susijęs su tam tikra mūsų patirtim, neigiama patirtim. Tarkim, prisimename, kad mums kažkada kilo labai smagi idėja, mes ją norėjom įgyvendinti, pabandėm ir nepavyko. Ir smegenys liko tą žymę, kad jeigu aš pabandau, man gali nepasisekti. Bet tai vyko vieną kartą ir jeigu mes pasiduodam tik tai šitam impulsui, tai mūsų stabdo nuo kitų galimybių. Kas dar gali mus stabdyti nuo pokyčių ir kelti baimę, tai mūsų patirtis, vaikystės patirtis. Labai dažnai, kai vaikas pradeda vaikščioti, išgirsta, neik taip greitai, nukrisi, nebėk taip greitai, nevažiuok taip greitai, nukrisi, susižeisi. Ir tada užsifiksuoja smegenyse, kad jeigu darysiu kažką naujo, man gali nepavykti. Kartais dar bijome daryti pokyčius dėl to, kad mums svarbi kitų nuomonė. O ką kiti pagalvos, kaip sureaguos ir kaip į tai gali įtakoti kitus aplink mane esančius žmonės. Dar kitais atvejais pokyčių bijome dėl to, kad trūksta žinių. Galbūt tai yra lengviausias variantas, nes jeigu trūksta žinių, tai tada galiu susiplanuoti, kaip tų žinių įgyti. Kur kreiptis, į ką kreiptis, ką pasiskaityti, ką susižinoti, kad tu žinių atsirastų. Kartais mes save ir apgauname šiek tiek. Bijome pokyčių dėl to, kad bijome prarasti tai, ką jau turime. Tarkim, turime darbą, kuris mums nelabai patinka, alga galbūt nėra pilnai tenkinanti ir sąlygos irgi nėra pačios geriausios, bet mes turime darbą ir kliaujamės tuo, kad tai yra stabilu, o jeigu išeisiu, jeigu keisiu, tai tada išeinu į nežinomybę. Bet tada kyla klausimas, o kodėl būtent išėjus turėtų būti sąlygos blogesnės? Kuo ilgiau užsibūname komforto zonoje, tuo labiau bijome iš jos išeiti, tuo labiau jinai siaurėja ir tuo labiau tada silpsta mūsų pasitikėjimas savimi. Atrodo, tada įsisukam į tokį užburtą ratą. Ir visgi, jeigu pagalvojame apie tai, kad norisi pokyčių, bet susiduriame su baime, atpažįstame tą baimę, tai visai verta garsiai ją sau įsivardinti. Sau pasakyti drąsiai taip, kad aš bijau. Nes vien tas išdrįsimas pasakyti sau jau sumažinęs slenkstį. O kas tada? Tada verta pasiklausti savęs, kogi aš visgi bijau, ko labiausiai bijau, kokių pasekmių labiausiai bijau. Ir dar vienas klausimas, kuris gali šitoje vietoje padėti, o ką aš visgi daryčiau, jeigu tų baimių neturėčiau? Kokie būtų tuo met mano sprendimai? Kai sudarome savo baimių sąrašą, galime pasižiūrėti jas nuodugniau, atsitraukus emociškai ir įsivertinti, kurios iš baimių yra pagrįstos, kurios galbūt yra mažiau pagrįstos. Ir tos baimės, kurios yra labiau pagrįstos, jos galbūt reikalauja problemų sprendimo įgūdžių, tada verta pasižiūrėti kaip į tą baimę, kaip į problemą, kurią galiu spręsti. Įsivardinus problemą galima įsivertinti, kokius vidinius resursus turime, ką galime keisti patys, o galbūt yra tų dalykų, kuriuos spręsti galėtų padėti kažkas iš išorės. Ir šitoje vietoje visai naudinga atrasti drąsos, paprašyti pagalbos, nes pagalbos prašymas nėra mūsų silpnybės ženklas. Tai yra stiprybė žinoti, ko noriu ir to prašyti. Kartais nelengva įsivaizduoti alternatyves veiklas, nes tai reikalauja kitokio, galbūt nestandartinio mąstymo, drąsos priimant sprendimus, bet visgi geriau priimti tos sprendimus, nusvilti ir išbandyti, negu po to likti su to kartėliu ir nežinia, o kas gi visgi būtų, kas būtų galėję būti.